Kaip jautiesi, Edvinai? Šalta. Ir dar kiek žinau, Stokholme bus dar šalčiau. All my friends think you're vicious, and they say you're suspicious. You keep dreaming and dark scheming, yeah, you do. Tai ką, atvykome į Rygą, važiavome su autobusu netgi 4 valandas, kėlimas labai anksti, todėl esame šiek tiek tokie dar apsimegoję, bet tuoj mes įsivažiuosime į savo kelionę. Ir mūsų, galima sakyti, kelionė tik prasideda, mes dabar esame Rygoje, mes esame kažkur vat, štai šioje vat, vietoje, autobusų statyje. Po to mes eisime štai šito vat, keliuku, kažkur užkasime ir keliausime tiesiai į šitą prieplauką, nes mes iš tikrųjų atvažiavome ne į Rygą, bet mes važiavome į Rygą, kad iš jos galėtume išplaukti į Stokholmą su keltu, todėl bus labai įdomu, niekad nesuplaukęs su keltu. Tai bus kažkokia įdomi nauja pirma patirtis. Ten mūsų keltas yra dar tik už 3 valandų, tai mes dabar turime visas 3 laisvas valandas, tai galbūt mes nueisime ir pasivaikšti kažkur toliau, kažkur galbūt dar kažką pafilmuosime. Oras iš tikrųjų yra labai fainas, gal bus šalčiau ir važiuodami iš Lietuvos buvo kas keista, kad mes matėme kai kuriuose miestuose sniego, tai galvojau, kad sniego bus ir Rygoje, bet Rygoje šiek tiek oras yra geresnis, šiek tiek šilčiau. Atrodo keista, kad tiek metų gyveni Lietuvoje ir niekad nesu aplankęs Švedijos, todėl manau bus tikrai labai įdomu. Dabar mes keliaujame pavalgyti, o po to keliausime iki kelto. And it's tragic just for you. I don't know what the hell you gonna do. Fainas dalykas tai, kad mes dabar jam pirpišių perį ir važiuoja tramvajus ir mes gavom, kad jisai nesustos, jisai turi pravažiuoti, bet jisai mus praleido. Tas iš tikrųjų labai fainai. Mes taip einam ir tramvajus tik tai lėtėjo, sustojo. Pamojavo dar mums, sako, gerą kelią. Mato, kad lietuvi, žinai, braliuką, tai lengvai atskiria. Kol mes vaikščiom ratais, kvadratais, mes taiga taip netyčia atėmėpėm prie mūsų prieplaukos, kur mes ir plauksime. Ir bet net matosi tą mūsų Izabelę. Pavadinimas toks laivo yra Izabelė. Iš tikrųjų, tai niekad, kadangi, kaip ir minėjau, nesu plaukęs, tai bus įdomi patirtis. Ir dabar einame į vidų, pasižiūrėsime, kaip kas, kaip supratau, užsičekininsime, a ne? Taip. Tu tai plaukęs keltą. Tai tu žinai, kaip kas, tiesiog neplaukęs iš šitą, iš Rygos. Reikėjo, žinau, geriau pirštinės pasimti ir šaliką kokį nors. Vėjas pučia, nežinau, mikrofonas tikriausiai irgi paima daug vėjo, tai nežinau, ar mane girdyti, bet tikrai labai šalta, todėl norisi greičiau patekti vidų, atsigulti savo kajutę, žinai, simt laikraštuką ar koks kaip kapitonas, skaitai laikraštuką, šiltą gerą. Mantas dabar daro čekiną, mūsų čekinins, gausim korteles, su kuriom nueisime jau į mūsų laivą. Okay. Thank you. Thank you very much. Have a good one. Nu kaip man tai, ką sakė? Tai vat gavom laivo pinigų, 10 eurų, 2 eurai, 10 ir... Čia tie pinigai, kuriuos mes galėsim leisti jo, laive. Ir mes dar turim 50% gėrimams. Kokiem, alkoholiniam ar nealkoholiniam? Visokiem. Atrodo viskas panašiai kaip paruosti. Dabar yra 2:30, mums sakė, kad mūsų laivas iš, nu, į mūsų laivą įleidinės 3:30, todėl mes dabar turim visą laisvą valandą. Ir čia nieko nėra, tik tai, kur atsisėsti, pasidėti. Gal kažką ir sugalvosime nuveikti, bet dabar mes turime visą laisvą valandą ir mes tiesiog dabar tikriausiai ką darysime, tai lauksime. Tai ką, dar laukiam vis dar, kol mus galės pradėti leidinėti ir nežinau kodėl, bet mes kartu su Mantu nusipirkome ledus. Nors lauke yra labai šalta, bet nežinau, bet turiu tokį durną labai įpratį, kad visada, jeigu už lango yra labai labai šalta, bet ten, kur yra šilta, kai esi, pavyzdžiui, šitoj patalpoj, už lango yra labai šalta, tai visada dažniausiai norisi ledų. Ir pats nežinau kodėl, tai dabar valgom ledus, laukiam, kol pradės įleidinėti ir tikiuosi, kad greičiau pradės įleidinėti, nes kol kas tai čia nieko nėra ką veikti. Tiesiog sėdėti ir žiūrėti pro langą į mūsų Izabelės laivą. Just when you're not around me, my life's okay. Nors ir laukti tenka ilgokį, bet vaizdas pro langą yra iš tikrųjų labai gražus. Yep.
ilgai pralaukėme. Ir iš tikrųjų vienas patarimas jums, kad jeigu jūs kada keliausite su keltu iš Rygos, tai niekada neatvykite per daug anksti, nes patikėkite, šitoje vietoje, kur yra registracijos punktas, nėra visiškai nieko ką veikti. Jūs tiesiog turite sėdėjimo vietą, vyno kabinukę, narvo sceną ir labai fainą apsauginį, kuris ateina kartais su tavim pabendrauti. Tai čia yra tik tai trys gal tokie pliusai, kokie yra, daugiau nėra ką veikti, tai mes tiesiog prasidėjom pralaukiam, todėl niekam nesiūlau vykti per anksti. Atvykite visada laiku ir būsite visada viską galbūt labiau susiplanavę ir nereikės niekada niekur laukti. O dabar mes einame iki savo jau kelto ir žiūrėsime, kaip viskas bus viduje. Sako, ačiū. Kelintas mūsų yra 6000. Tai mums viršo. Jo, į viršą. Mūsų kambariukas yra 6512, 6500... O čia, let's go. O? Welcome to my crib. Esam dabar savo kajutėje su vaizdu į langą. Tik tai vienas dalykas, kas labai gaila, kad iš tikrųjų jau tamsa, todėl mes jau artimiausiu metu visiškai nieko nepamatysime per savo langą, bet kol kas viskas yra fainai, pagaliau atvykome, suradome, paeiti reikėjo šiek tiek, bet pasiklyst nėra labai, labai sunku, viskas yra labai aišku, rodiklės jums rodo, kur jums reikia eiti. Ir štai mes čia atvykome, tokia paprasta, štai čia va, dar lovas yra. Čia yra keturios lovas, galim mėgoti ten vienos čia, galim mėgoti vienos čia. Čia galim išsiskleisti vieną ir čia vieną, čia galim visą, žinai, žmonių grupę atsivesti ir pusę, žinai. Dabar, kur magija visa ir nutinka. Mantas miegos apačioje, arba tikriausiai irgi išsiskleis viršuje, aš tikriausiai gulėsiu štai čia. Tik aš vieną dalyką nesuprantu, kaip patekti viršų, tai tikriausiai reikės šokti. Atradau vieną tokį neįtikėtiną dalyką, nes aš vis galvojau, kaip patekti ant antro aukšto lovų ir aš galvojau, nu nesąmonė būtų, kad tu turėtum šokinėti, nes nu tikrai nesąmonė. Tai aš suradau vat prie pat įėjimo tokį va dalykėlį. Čia yra kopėtėlės, kuriuo aš visiškai pradžioj net nebuvau pastebėjęs, bet tikriausiai per video matėsi, kai aš skabinau striuje, kai mes filmavom tą kadrą, bet va. Čia reik su lubom į galvą, tai yra su galvai lubas neatsitrenkti. Ir jūs jau esate savo vietoj. Mūsų kajutė yra A klasės, iš tikrųjų ten skaičiau, kad yra C klasės, B klasės, Lux klasė, yra netgi Junior klasė, kur ten yra jau normali tokia dvi vieto lova labai didelė. Pats geriausias hebra dalykas, kadangi čia yra rankšlašiai, tai čia aišku dėl to yra ir dušai. Sveiki atvykę į mano kribą. Aima ir... Galit praustis. Dabar mes lauksime savo laivo starto, savo kelto starto, kai mes pradėsime pagaliau judėti, tada mes pirmą ką darysime pavalgyti, nes mes esame labai alkani. O pavalgyti tikriausiai varysime pažiūrėti, kaip tūsina visi žmonės į savo karinę dalis, nes net ir dabar jau žmonės tūsina savo kajutėse, todėl aš įsivaizduoju, kas darysis vakarop. Todėl nueisime, pasižiūrėsime, galbūt kažką pafilmuosime, parodysime jums. O dabar laukiame laivo starto. Iš tikrųjų, jautiesi kaip kokiam dideliam name tiesiog. Eini, žinai, viskas taip atrodo, lyg viskas matyti. Dar viskas uždaryta, nes dabar yra po 4 valandų 10 minučių. Mūsų laivas išplaukė 17.30, todėl mes, kaip supratau, viskai pradės judėti, tada viskas pradės atsidarinėti ir tada mes tikriausiai eisime pavalgyti. O kaip su judėti? Ar negali judėti? Judink iš šonus, taip. Ir tada važiuosi? Ir važiuoti į priekį, matai? Atgal važiuo, ai va, ne į tą pusę tiesiog. Nu, davai, parodyk profe, kaip reikia. Gerai, varai. O, žiūrėk, Xbox vienas. Room for, jo, age... Truputėlį nepataikėm su amžium. Bet pagal mūsų išvizdą niekas neduotų tiek, kad jo, mes turim. Pagal mano išvizdą man yra 14 metų. Todėl jau žinau, kur vakare tikriausiai tikrai ateisim. Žinai, ko bet trūksta? Tiem marozam, kurie plaukia iš švedė, tai tos kriaušės daužyti. Žiūrėk, kiek mašinų į mūsų keltą dabar pakuoja. Nežinau, ar matosi ar ne, bet pažiūrėkit, kokia didelė mašinų eilė.
ir visas šitas mašinas dabar irgi su mumis keliaus. Jaučiuosi lyg kokiam egzotiniam krašte, kadangi pučia žiauriai šiltas vėjas iš laivo. Jo, iš mūsų pusės, iš ten, kur mes atėjome, pučia toks šiltas vėjas, tai kaip egzotiniam krašte išeini šiltą. Čia visiškai nėra šalta, nes pučia dar tas šiltas oras. Trys, du, vienas. Tai va, dabar šiek tiek pasivaikščiome, grįžome į savo kajutę ir galiu pasakyti, kad iš tikrųjų, kaip pirmą kartą būnant kelte, tai iš tikrųjų viskas yra labai labai fainai, nes tu net nesijauti, kad tu esi kelte, atrodo, kad tu esi tiesiog dideliam kokiam nors prekybos centre. Ir aišku, kaip 1989 metų, man atrodo, šis laivas yra pastatytas, tai kaip tokių metų laivui, tai yra viskas tikrai labai fainai. Yra sauna ir yra labai daug įvairiausių kavinukių, barų, pubų, yra netgi karaoke salė, tai būtent jeigu jūs negalite išsirinkti arba pasirinkti, arba jūs tiesiog esate labai išrankus žmogus ir nežinote, kur norėtumėt pavalgyti arba kur norėtumėt ką nors atsigerti, tai manau, jūs tikrai galėsite išsirinkti, nes yra tikrai labai daug įvairiausių kavinukių, yra įvairiausių parduotuvikų, net yra supermarketas, kur galite nusipirkti kokių nors, kaip supratau, saldumynų arba tai, ką jūs galite rasti pas save tiesiog šalia namų savo parduotuvėje. Ir dabar mes tiesiog laukime, kol keltas pastartuos, nes dar liko gerokus 50 minučių, kol užsikurs variklį ir mes pradėsime pagaliau plaukti jau link Stokholmo į Švediją. Todėl dabar tikriausiai ką darysiu, tai sėdėsiu kajutėje, nes viskas atsidaro būtent tuo metu, kai ir pradeda plaukti laivas. Todėl, kai užsikurs variklį, mes išeisime pasivaikščioti, pasižiūrėsime, kaip dirba tos kavinukės. Pats pagrindinis dalykas, ką mes eisime padaryti, tai pavalgyti, nes reikia pasistiprinti, kiek žinau, bus švediškas stalas. Vat gaila, kad labai anksti temsta, nes nepamatysime to gražaus vaizdo, kaip mes plaukiame, nes naktį visiškai nieko nesimato, bet ryte, kai mes atplauksime, tikiuosi bent jau šiek tiek galėsime pamatyti gražaus vaizdo pro mūsų keltą. Iš Skaibaro atsiveria tikrai labai gražus vaizdas ir manau, kažką pafilmuosime, parodysime jums. Ir aišku, mūsų pusryčiai yra 7 valanda, todėl mes 7 valandą jau turėsime būti atsikėlę, tai šiandieną eisime šiek tiek anksčiau miegoti, kad būtų pailsėjus, nes rytoj laukia irgi labai faina ir ilga diena. Ir vyksime į labai fainą hostelį, apie kurį aš jums papasakosiu šiek tiek vėliau, jau kai mes nuvyksime tenais. O dabar tikriausiai lauksiu laivo starto, kada jisai pastartins, kada jisai pradės jau plaukti ir tuomet prasidės vakarinė dalis, į kurią mes žygiuosime kartu su man. O dabar truputį tokia mini informacija apie mūsų laivą, kuriame mes dabar plaukime, tai sveiki atvykę ir dabar aš norėčiau truputį paskaityti informacijos apie mūsų laivą, kuriame mes dabar esame, tai laivas yra pagamintas 1989 metais į Kroatiją ir laivo ilgis yra 171 metras, plotis 27 metrai, gale 23 tūkstančiai kilovatų, bet kitame puslapyje rašo, kad yra šiek tiek daugiau, todėl nežinau, kur tikėti, kur ne. Denių skaičius yra 11, keleivių skaičius yra 2480, kajužių skaičius 662. Mėgamų vietų skaičius 2166. Šitokia buvo mūsų trumpoji apžvalga apie mūsų laivą. Ačiū Jums, kad žiūrėjote šitą trumpą apžvalgėlę apie mūsų laivą ir ačiū dar kartelį. Ir ačiū dar kartelį. Mums kažkokia informacija sako. Čia yra netgi žadintuvas, tai galite pasirinkti, kiek jūsų laiko norite anksčiau pabūsti prieš savo atvykimą. Čia yra valandos, viena valanda, pusantros, dvi. Iš tikrųjų fainai, bet jeigu čia toks garsas, tai nežinau, ar jūs pabūsite. Kaip formaliai ir kaip įdomiai. Būtent virš mūsų kolonėlę, painam truputį toliau. Mes jau kadangi buvom sąraše, tai mus patikrino, davė mums staliuką. Čia kaip supratau, kiekvienam žmogui duoda staliuką, tu negali atsisėsti ten, kur nori. Ir viskas labai fainai, tai labai profesionaliai atrodo. Ir dabar einame pasimėgauti maistu, pasižiūrėti, ko čia turi žmonės ir pavalgyti labai skaniai. Varom. Įsijungia variklį, ką tik viskas taip sudrebėjo. Du, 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 du. Kaip ir žemės drebėjimą. Visi indai tik Koks jausmas, Edvinai, mes jau plaukiam. Iš tikrųjų net nepajaučiau. Mes dabar taip valgiam, pasižiūriu pro langą, aišku, nieko nesimato, tam su tel mes galbūt jums nerodysim tos pusės, bet mes iš tikrųjų jau plaukiam. Kaip ir sviestą. Bet jeigu dabar grotų koks tai nors populiarus popsas, visiškai čia netiktų. Tokia muzika va čia pagal tokią atmosferą. Ne, ne, ne. Čia va. Su pasimėgavimu. O dabar, mėly, gerbimieji ponai ir ponios, žaidimas, kurio jūs laukite visą vakarą. New Yorkas. Ne, San Francisco. Nu ką, žiežė, nuotrauka. Wow, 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 wow. Pirmas Edvinas. Pirmaujam. Oik, tu čia, žinok, vairas dreba visas. Ai, čia taip. Oik, žikai, nešuosi. Dar nosas, žai nitro. Mašinos priekis net kyla. Dega padangas, matėj. Vaik, tu visas gatvės išvartėm. Wow.
pirmas atvažiavai, game over, sako. Atvažiavau pirmas, rašo game over. Neįvertinau priešininką, atvažiavau pirmas, bet pralaimėjau. Iš tikrųjų nežinau, ką galėjau geriau padaryti už pirmą vietą, bet aš vis tiek pralaimėjau. Kaip užmigti, kai tavo kūnas kas 5 sekundės siubuoja tai priekį, tai apačią, tai kitą šoną, tai kitą šoną, nes mes plaukiam čia, va, dar matosi per šitą langą, labai didelės bangos ir mes kaip plaukiam, tai tos laivas per tas bangas plaukia, nes mes jau išplaukiam į jūrą ir visą naktį plauksime per tą jūrą iki pačio Stokholmo ir žodžiu gaunasi taip, kad va ir dabar siubuoja, kraujas teka į galvą ir dabar į kojas, pojūti šitą tai stipri. Žiūriausia tai, kad kai tu nueini į tualetą, tai irgi tualetą, kai bandai pataikyti į klozetą, tai irgi labai sunku, nes tai būna į kairę, į dešinę metą, į priekį atgal, tai būna gali net nepataikyti į klozetą. O ir dabar, ir taip kaklas, net sunkus pasidaro. Ten geros bangos matosi, į tą pusę. Net neįsivaizduoju, kaip reikės užmigti, bet tikiuosi mes kaip nors užmigsime, dabar jau yra ir taip vėlyva naktis. Visi dabar tik tai baigia tūsint, visi grįžta su kojutės, o mes toliau stengiamės užmigti ir mūsų didžiausias priešas dabar yra šitas siubavimas, kaip nors.